Labą rytą. Teisingiau, labą dieną. Šiandien uždavau vieną tokią klausimą ir galvojau, tau labai tiks. Ar tu turi savo pretenziją? Mano galva, kad žmonės labai turi dažnai savo pretenzijų. Kitiems dažniau dar turi netgi savo. Tai toks labai geras klausimas. Ar tu turi savo pretenzijų? Ir kai uždavau šiandien vieną klausimą savo, aš galvojau, Donatai, tu turi savo pretenzijų? Be abejo turiu. Kažko netlaikau, nepadarau. Ir visada norisi pratinginiaut, bet neleidžiu. Bet visada turėsiu savo pretenzijų. Ir žinai, jeigu gyvenime kažkas nesigauna, tai mes pradėjom kaltinti aplinkinius, darbą, veiklą, vadovą, žmoną, vaikus. Iš tikrųjų, viskas kaip paprasta. Kai visus pretendijus savo atiduodė ir pats jas įsprendė. Tai tokia idėja yra kilusia, kad jeigu tu turi pretendijų savo, parašyk draugui, kad turi savo pretendijų, kad atvažiuotų ir tau taip normaliai atkriestų malkų. Tai žmoniškai, draugiškai, be gailišio. Gali porą draugų pasikviesti. Visus pretendijus dings savo, kitiems aplinkai. Pasakysi karma, ne? Labai populiarų žodis karma. Jeigu kas nors atsitiko, būtinai karma kalta. Žinai, pretenzija savo paslik, išspręsk pats jas, susitvarkyk su galva ir pamatys viskas išspręs. Pretenzijos. Dieve, kaip koks paprastas gyvenimas, kai tu praėjai galvoti apie teigiamus dalykus ir nustoji iš jūs galvoti apie pretenziją. Nebeturiu niekam pretenzijų, zai, nuo šios dienos nebeturiu niekam pretenzijų. Wow, kaip pasikeistų tavo gyvenimas? Neturiu pretenzijų niekam, savo, kitiem, esu laimingas, patenkintas viskuo ir nebeturiu pretenzijų. Kaip pasikeistų viskas? Pagalvo, jeigu tu mes visas pretenzijas, lauk ir skirtum savo viską, kas geriausiai yra. Ir sakytum, nu neturiu pretenzijų savo, nu neturiu, bet tai yra sunku, nes kai dirbi su vyras, jų žmonos turi pretenzijų jiems, jie turi pretenzijų joms, santykiuose, vienas kitam turi pretenzijų, vienas vynio neįkali, o kita kiaušinienės blogai iškepė. Kaip keista, ne? Atrodo pats atsikėlė. Įkeliai pats vieni, pats įsikėpė į kiaušinienį ir problemas baigės. Žinai ką, šiandien turiu tokį vieną gerą idėją, kad nebeprašyti nieko absoliučiai, jokios pagalbos, o pakelti subinę ir padaryti pačiam viską. Valgyti, pačiam susiskalbti, pačiam susitvarkyti, pačiam pasikloti lovą, pačiam įkalti vyną, jeigu reikia. Susiremontuoti viską pačiam. Kaip manai, kaip pasikeistų tavo gyvenimas, jeigu viską darytum pats? Nustotum turėti kitiem pretenzijų. Gyvenimas toks gražus. Gamta tokia graži ir pasaulis toks didelis. Ir kai mes pradedam siūsti pretenzijas, labai dažnai gyvenimas mums tokių pretenzijų atsiunčia. Tokių išbandymų ir pagalvoja, sako, įdomu šitas bičias atlaikys ar ne. Duosim jam sunkiau, nes per lengvai gyvena. Turbūt pastebi, kad tu labai dažnai gauni tokių neblogų išbandymų. Ar žinai kodėl? Todėl, kad turi pretenzijų per daug savo. Kai nustosi savo skirti pretenzijas, nustosi savo kritikuot, o tiesiog pakelsiu suminį ir padarysiu viską pat. Įsispręsiu visus problemos. Visos, absoliučiai. Visos. Nes tu viską galėsi pats pasidaryti, o nereikės parašyti pagalbos, patarimų, dar ko nors. Tiesiog pakelsi subinę ir pats nuėsi ir padarysi. Bet aišku, sakysiu, sunku. Žinai, jeigu tai pagalvos, kaip anksčiau vyrai dirbdavo, tai anksčiau 40 kartų daugiau dirbdavo negu dabar.
Dabar sėdi ofise, jis sako, aš pavargau. Kai paklausiu, ar tu sportuoji, ar tu judi, ar tu mankštiniesi. Neturiu laiko savo 5 minutėm. Sakau, tu neturi laiko savo? Pamyštų, turi laiko savo. Pašiktų laiko savo turi, o va pasimankštinti laiko neturi. 5 minutėm prasikvėpuoti, grina morėda. Vyrai neturi. Laiko savo neturi. Pretenzijas darbui, kad patys ten sėdi. Niekas jų ten net neįkišo. Savo norą nuėjo į savo vergystį. Ir sako, problemas. Nėra problemų. Yra tik sprendimai. Vyro gyvenime yra tik sprendimai, nieko daugiau. Priimi sprendimą ir viskas. Ir labanaktis. Jau bus taip, kaip bus. Kitaip nebus. Ar tu įsigysi turtą, ar tu priimsi sprendimą vesti, ar tu priimsi sprendimą skirtis, jau paskui atgal kelių nebus. Be sprendimo vienintelis kelias visom pretenzijom. Padarėjai ir pamiršai. Susitvarkėjai ir pamiršai. Tai vat linkiu tau. Nustot turėti pretenzijų savo ir mėgautis. Nes mes dažnai turime visas galimybes nuvažiuoti į ežerą, pasivaikščioti, pasikalbėti su jums. Truputėlį skirti tam bachūrui laiko. Bet vėl sakysi, nėra laiko. O niekam neturiu laiko. Labai esu busy. Kaip vienas iš gerai žmonės pasakė, kad pyp, kaip esu užimtas. O dieve, koks tu esi užimtas vargšas. Toks jausmas, kad visi vyrai gimė vargšų giminė, žinai. Vargšeliai. Nuskriaustieji. Kovoja su moterų teisėm. Prieš moteris. Kiaušus turi, atrodo. O galvos ne. Keistas aplinkybės. Koks gražus važiai kežės. Čia visus tau pretenzijos ir pasibaigs. Čia labai greit baigės visus pretenzijos. Viskam. Nepasitenkinimam. Šūdbalystė, šūdam visiem. Ir mėgaukis. Žinai, kuo skiriasi seksas ir šaltas vanduo? Niekuo. Tas pats malonumas. Ir kaip pagalvoju, kaip gero čia. Kai neturi niekam pretenzijų. To šaldo pretenzijų nebeturi. O kam gali turėti pretenzijų? Kad ežeras kaltas. Gal, klausyk, davai. Turi idėją. Kaltas ežeras! Va, nusinčiau pretenziją. Ne, plau. Žolė kalta! Jo, šita žolė kalta. Jo. Kaltas ežeras, žolė kalta. Jau, kas dar kaltas įdomu. Gyvenimas kaltas. Santykiai kalti. Mielas draugė. Bet tavo protas ir šūdo malai, ne? Tokio šunulys susiminėja. Tiek savo sugebė pasiteisinimus skirti, tiek savo pretendijų. Tu susirgai, vargšelis, kosiuliukas atėjo, slugytė. Ojei, šaltukas atėjo, kojytės pašalo. Ojei, kaip gaila man tas. Žinai, nuoširdį pasakyt, nusišykt, man negaila tas. Jeigu tai gyvenimas spardo, daug dėvę, kad tau normaliai atspardytų. Taip kaltų į subinę, kad tu vieną kartą atsikeltum ir pasakytum, žinai, galiu. Va dabar galiu, kažkaip mažai gavau į galvą. Va dabar galiu. Aš tau linkiu gauti į sprandą normaliai. Nepyk, mėls draugė, tu esi šūdmalys. Tau niekas to nesako, aš tau sakau. Esi šūdmalys, nes nieko nenori daryti. Nori gauti lengvai. Visą tą siūsk man automobilį. Pys va nukrito. Dažnai reikia dar nueiti ir subinę pakelt. Ne tik paprašyt. Tai gražios tau dienos. Pažiūrėk mane akis. Ir pakelk subinę ir varyk.
šūdmalys.